Laikydamasi už laikiklio, tarsi gelbėjimosi lyno, Aja nė nesidairo. Negana to, kad nekreipia dėmesio į aplinkui esančius vaikinus, ji nenori net pamatyti savo pačios atvaizdo lange. Aja tiesiog stovi užmerkusi akis. Įraudusią ranką nuo stipraus įsikabinimo, ji pakeitė kairiąją, tam, kad vėliau jas sukeistų. Ir galiausiai pradėjo laikytis abiem. Ajos stotis dar labai toli. Valentino diena nebetoli. Šiais metais. Šalta, šalta, šalta. Tėti, kas nutiko? Gerai, man viskas gerai. Bet Aja meluoja. Šiandien ją darbė apibarė skyriaus vadovas. O kaip tu laikaisi, tėti? Kaip Mimi? Gerai, mums abiems puikiai sekasi. Bet tėtis taip pat meluoja. Kiek aš jums kartuosiu, kad paruoštumėčiau. Jie aprekė jo viršininkė. O jų katė Mimi paseno. Ir guolyje sautingiai guli. Jau taip sutapo, kad netoli tavo namų turėjau reikalų šiandien. Galėtumėm pavakarieniauti, prisiminti senus laikus? O, atleisk. Aš vis dar darbe. Mažylė Aja jau išaugo iš to amžiaus, kai džiaugdavosi pietomis su tėvais. Morkytė, vyšniukė, pieva grybiukas. Aja, pietus. Ateinu. Nesvarbu, kuo tu būdavai užsiemusi, ar ką matydavai, tu visada spinduliuodavai laimę. Aja, čiagi tavo dalis. Nesvarbu, ar bėgiodavai, valgydavai, kalbėdavai, ar dainuodavai, koja kojant su tavim žengdavo ir gera nuotaika. Mama vis ilgiau užtrukdavo darbe. Ilgainiui likai gyventi tik su tėčiu. Jam patinka jį. Tuomet tu atrodai labai vieniša. Ir tėtis parnešė Mimi. Jūs greitai tapote geriausiamis draugėmis. Neilgai trukus tu užaugai, bei pradėjai lankyti mokyklą. Ir vis mažiau laiko praleisdavai su šeima. Vieta, kurią tėtis užėmė tavo širdyje, mažėjo ir mažėjo. Kol galų gale, tu netgi pradėjai nekęsti jo paprastumo. Tėčiui tavo elgesys visgi suteikė laimės, nes tai simbolizavo tavo brendimą. Tuo pat metu jį kankino neapsakomas vienatvės jausmas. Toks, kokio tu net nebandėjai įsivaizduoti. Suradusi darbą, tu išsikraustai iš tėvų namų ir pagaliau gyvendinai savo svajonę gyventi savarankiškai, beviltiškai kovodama šiame pasaulyje vien savo jėgomis. Jau pasenau kaip kokia močiutė, tačiau tavo gyvenimo istorijas aš atsimenu. Ak, kad ir kaip bebūtų gaila. Bet dar norėjau pamatyti tave paskutinį kartą. Tėti, ko tau reikia tokiu laiku? Ką? Negali būti. Kaip gražu ir jūs išėjot pasivaikštinėt. Taip, viskas bus gerai. Mama, pasirūpink savo sveikatą, gerai? Iki. Dukrelė. Man daug skaudžiau, nei mirus kokiam žmogui. Ar tai nekeista? Tai normalu, tėti. Mimi buvo mūsų šeimos narė. Yra begalė dalykų, kuriuos jūs abu užmiršote. Tą dieną, kai tavo tėtis prisiekė užtikrinti tau saugią ateitį, tu pati užsibrėžiai savo tikslą. Dabar aš turėsiu rūpinti savo tėčiu. Vieną dieną jūsų draugėmis apkalbinėjote savo tėvus. Slegiama kalties jausmą, tu pirmą kartą savo tėčiui pagaminai vakarienę. Pirmąją naktį po tavo išsikraustimo, jūs abu išspaudėte keletą ašarų vienumoje.
Ta diena, kai tėtis Esa turėjo reikalų šalia tavo namų ir siūlė pavakarieniauti, jis buvo nupirkęs du puikius pietų rinkinius ir skambino tau, stovėdamas visai šalia tavo namų. Tai bus pirmas kartas, kai ragausiu tavo gaminto maisto. Kaip nemandagu. Tai bus antras kartas. Žinai, vakar sapnavau Mimi. Ir aš sapnavau. Rimtai? Tas sapnas man priminė daugybę dalykų. Man taip pat. Pavyzdžiui, kokių? Pavyzdžiui, kad ant tavo galvos nebuvo nėra raukšlelės, kai buvai maža. Kas per nesąmonės? Iš tavęs tai girdėti tikėjausi mažiausiai, ponas Raukšliau. Aš namie. Atėjau apžiūrėti. Tavo naujosios merginos, tėti. Oi, kokie mažytė. Labai panašiai į tave vaikystėje. Na, jau aš buvau didesnė. Turbūt mama. Ateinu. Kad ir kas benutiktų. Tu tai žinai, kad tikra laimė greitai nesibaigs.